UAB Inčas dirba nuo 1997 metų, gaminame popieriaus gaminius, pagrindinė prekė kasos aparatų juostos. Taip susiklosti, kad vienas iš pirmųjų mūsų 4 darbuotojų buvo neįgalus ir turbūt nuo to ir prasidėjo ir yra dar ir tokių, kur dirba ir dinastijom, senelis invalidas, sūnus dirba ir dabar priėmėm pirmą jauniausio amžiaus 16 metų vaikinuką, anūką. Atrodo viskas natūraliai, tiesiog mes nesureikšminam, ar ten įgalus ar neįgalus. Tiesa, vienam projekte dalyvavom, kur priimėm specialiai neįgalų ir po to laipsniškai taip ir išsivystė, kad įprastai pas mus visada yra kažkoks procentas neįgalių žmonių. Tiksliai neskaičiau dabar, bet kažkur apie 20% galus, ar jis, sakykime, pabėgėlis, ar jaunas visiškai, ar daug vyresnis. Pas mus kažkaip natūraliai atrodo ir yra įvairaus amžiaus žmonių. Praktiškai pirmus 3 mėnesius turi priskirta kažkas, tai prižiūri, išmoko. Paskui perduoda patirtį vienas kitam ir iš tų neįgaliųjų, tai reiškia prie popieriaus pjovimo staklių, kaip tik jie ir moko kitus. Galėjai dažniausiai moko, ta prasme atėjus į naują darbuotoją apmoko, dažniausiai būtent tas vyresnis ar neįgalus žmogus. Vytas, popieriaus pjovėjas, esu invalidas, su širdim problemos. Ir vienu žodžiu dirbu čia šitoje įmonėje apie 15 metų jau. Buvau padaręs pertrauką porą metų, bet nusibodo būti namie ir atėjau vėl čia dirbti. Ir išmokiau sūnų dirbti tą patį darbą. Dabar ir anūkas tom pėdom pradėjo sekti, jau dirba ir anūkas šitoje įmonėje, dar moksleivis, bet į vasaros laikotarpį jį priėmė. Puikiai mes sutarėm, puikiai pasitikėjo manim, aš stengiausi nepavesti ir taip ir dirbu po šiai dienai. Nežinau, kiek čia dar man pavyks su ta sveikata pradirbti, bet kol galiu, tai dirbu. Neįgalūs jie tiesiog taip, kaip gali ir tą darbą, kaip matote, akivaizdu bus, kad padaro daug greičiau. Ir pas mus nėra kažkokių specialių programų, nėra apmokymų, viską darome patys ir tai užtrunka keletą mėnesių. Ir vienas neįgalus apmoko kitą neįgalų arba net neįgalus apmoko ir įgaliuosius. Reiškia, jie įsisavina gerai žinias ir gali perduoti patirtį, tik tiesiog Taip, apmokau aš. Buvo čia, ėjo daug, bet tinkamų retai kas užkliūva. O dabar porą mėnesių maždaug žmogus atėjęs, aš jį apmokiau, dabar šalia prie staklių dirba savarankiškai jau, gamina šitos rulonėlius. Ir, jeigu kokių keblumų būna, kaip būna visko su staklim, tai padedi, pakonsultuoji, padedi, bet taip puikus vyras savarankiškai išmokytas dirbti jau. Ir mes taip pat suradę neįgalų visada pasiruošę juos apmokyti, taip kad galėtų atlikti darbą ir būtų naudingi ir jaustųsi žmonės naudingi. Nes iš tikrųjų žmonės labai nenori ir filmuotis ir visa kita, tik tai vienas kitas sutinka, kadangi jie nenori rodyti savo problemų, nori būti laimingi kaip ir visi. Kviečiame ir kitas kompanijas įdarbinti neįgaliuosius. Jie tikrai gerai dirba, yra lojalūs ir naudingi, ir jie patys jaučiasi naudingi. Ir mes esam patenkinti, ypač būtų smagu, jeigu iš valdžios pusės būtų ir parama, kadangi jie iš tikrųjų dirba, negali dirbti taip, kaip įgalūs, negali tiek padaryti. Ir kaip ir kitose šalyse, tarkim Vokietijoje, yra tam tikros kompensacijos, tikimės, kad ir Lietuvoje galėtų panašiai būti.